Sveiki. Tai va, šeštadienis atvykau į ūkį. Ketvirtadienį, penktadienį nebuvo ūkį, nes seminaras buvo, tai susikaupiau darbų, bakūžį reikia mėšlą išsivalyti ir veršelį atsivedė va. Gražus veršiuks. Maitinos. Biškai apsišykęs dabar. Bet viską apitvarko. Kaip apsišykęs ūkinį. Gerai, reikia eit pasižiūrėti jo lytį ir priskirti auskariukus ir registruoti reikia. Šikus vis. Na. Mažiliukai. Čia dar gera sausa ir jiems netrodo toks švarus, bet sausas. Iš kažto galėjau susiekti tuo pačiu. Mergiki. Mergiki yra. Tas seminaras apie kryžminimą irgi kalbėjom, biški buvo. Tai žodžiu, jeigu kryžminį, tarkiam, limuziną su kokiu šarole arba šarole su limuzinu, tai tas pirmas su kryžminėms gali būti toks naudings, tarkiam, kad dar geresnė rezultatą negu išgrina veislė. Bet jeigu ten dar kokį maišą, tarkiam, antros kartos tam išrūno dar kažko dar, tai tada jau ten prasideda nesąmonės, tai geriau taip nedaryt. Ir pagalvoti, kryžminant kokį rezultatą nori išgauti, kažką pasigerinti, ar pieningumą, ar tų raumenų, kiek to. Žodžiu, čia įdomi dalyką, reikia daug labai domėtis dėl tų kryžminimų ir atsargiai reikia su to daryti dalykų, nes gali taip susikryžminti, kad po to turėjus problemų. Ten ar su veršiavimuose, dar su kažko. Nu ten kokį angusikį apkryžminsi, kokį belgų. Nu tai labai rizika didelį čia nesąmonį. Nu, šarole būtų išgeria reproduktorius. Dabar ir toks kaparijams, bet reikia išsiaiškinti, ar nėra giminingas. Tai gal su duomenys pasižiūrėsam dėl giminingumo. Jeigu jis nėra giminaitis, tai viskas ok, būtų šarole šį metą reproduktorius. Tai būčiau labai patenkins. Tai va, bandom, judam. Dabar žodžiu apsidirbau. Ruoštis reikia kabinti mėšlą. Suruošiau išvalyti telyčias, karvės tiksliau, išvariau suveršęs į aptvarką. Tai dabar daug patogiau ir nes nereikės šėrimą taką brūžinti. Tai išein gyvulė čia, tada išvalau čia. Tada parvarau bulius, uždarau ir išvalau bulių. Nebereik šėrimo tak. Nei kelnuot, nei erdyt, nei miltų vežti nieko. Tai iš palengvint situaciją. Susikėliau mėšlą. Dabar apsisuko ir išsikabint telyčių. Karžių tiksliau. Sakau telyčių. Nepamiršt reikia, kad ir vedasi. Tai jau nebe telyčių su karžių.
Čia telyčių pusę iškreikiau. Dabar bulius parvarysiu. Į telyčių aptvarą laikina ir tada bulius išvalau. Tai va, baigiu iškabinti. Čia ties suvaryti buliuką. Telyčių vieta tai gera. Pasidavot, biškap siramenė, o dabar pradėjai rydinėti šieną. Dabar kam esmė ir... Irgi šis pabaigs išsikabinti lauk ir... Ir pakreiksi parvarys atgal. Tai taip pagalvojau, gerai su tų bandogardžių ir... Nes išvara gyvulis, kaip čia pavyzdys. Telyčias išginu į aptvarą. Jokį stresą nieką. Savo lauk, kol išsivalys. Abulius jau turi gainiuoti kažkur. Tai kaip ir galėčiau aš tam bandau garyti sukonstruoti. Bet esmėje tas ar atlaikys tuos bulius, nes telyčias tai, nu, karvės su viršelė. Tai tiek nesiduodavo, jeigu tuos žulikus išleisiu. Į tuo aptvarą gali išeit keurę per visus tvorus. Tai aš esu galvojęs, ką pasidaryt. Bet jau reikėtų betonuoti, vamzdžius dėti metalinius. Tai būtų gera. O dabar šią dieną neturiu aš finansų. Tokiam projektu. Tai planavau gal kitas metas ar dar kitas padaryti. Nežinau, dabar pagalvosiu. O gal darys laikiną medinį. Aptvariu, kad tokį. Vis tiek jam būtų smagu išeiti lauką ir saulė biškį pasiganyti ant tos žemės pasivalioti. Pasiruošsis tu? Hup. Ką? A tau ateit padėti, nukelti gal? Tai taip gulis čia, nu į palį. Nu eikti savo vietį, jau. Išskleidžiu šiandien gerą. Buvo rulūnų paleiks. Na. Na. Dai. Dai. Varot. Oi. Ramė jau pripratė. Tut. Viskas išvalyta. Ir karvės išvalytas. Bulė. Sausa. Tai jo, dar padariau. Pertvar pakėliau. Ir dabar įein čia tik tą veršiuką. Tai veršiuką turės savo kampelį sausą. Da paims, atnešu geldikį, padėsiu čia. Įgalėsiu jam meltuką paduoti atskirą. Nes kombikorą man noriu paduoti starterinį biškį vis tiek, kad sustiprėtų. Nes nėra labai jau pieningas tos karvės, tai duodu biškį kombikormas. Tai va, pasidarėjau, ko čia norėjau. Va, jau viršelė ein po biškį renkas. Savo kampelį turės. Tai va, šiandien dar susivežu pašarus ir reikia dar apsišerti, paduoti miltus, permo nedaviau miltų, paduoti miltus ir viskas šiandien užteks, jau čia nebefilmuosiu ir žiūram tada, kas bus sekmadienį, kitą savaitę vešu mėšlus. Ai, dar ko norėjau biš papasakyti apie mėšlus, tai buvo toks su manims, kad kabinti iš kart ir vežti laukus, bet pergalvojau, kad... Gali užtrukti ilgą apie arims, tai dėl to nevežiau, nes geriau iš karto vežti ir iš karto žarit, nes kad neprarasti azotą. Tai va,
Tai susivežiau tiesiog čia ir viskas. Ir greit vešu. Kaip reikės. Gerai, šiandien užteks. Žiūram, toliau kas bus. Šokam į kitą dieną. Sveiki, sekmadienis. Ir jeigu dar neišjungėt video, tai būtinai prenumeruokit, palaikinkit, kad būtų didesnė motivacija filmuoti ir daryti video. Tai žodžiu, šiandien biškį lašnų laukia. Apsidirbau veršius, greit apsidėliojau šieną, kad gyvulė nebliaut, bet vis tiek bliaun. Tai žodžiu, judam toliau, reik ten ant kalniukų suvežti pašarus ir pašerti karvyt, kur ir vedus. Tai va, susigiau numeriukus telčaitę, viskas tvarko. Tai judam. Atvarėm sekmadienį su broliu į kaimą dviejų. Jis ten pečių tokį virinas dažos. Kazan keptuviai. Tai jo, čia pas manis geresnis šiems ir tame kūgi. Jeigu čia kad pirkau, tai dabar įsivešu telyčiom ir tą karvytę įmesu, nes kad geresnį šieną pakaip vieną būtų viršelių. Šiaip tešmo mačiau ir tos karvės didelis, tai dar tokį mintis dar vieną pridėti veršioką. Tai pažiūrėsą man pavyks. Kad nereikėtų žindyti, nu, kad nereikėtų mum girdyti, o nusižindyti, nes tešmuo labai didelis tos karvės. Suvežiau rulonus ir pašyriau ten tų karvių, viskas tvarko. Varau dar toliau. Šiaip prisikaupčia to mėšlo tokio ant to bando gardžiaus. Kaip parvežiaus buvo, kad susirinksiu visko, nežinau, reiks padaryti. Suvežti gal prie kokį lauką iš karto į kūgį, ten apdėčiau odaską priklausą ir tegu supūnų tas mėšlas, nes čia yra ir grunta, ir mėšla pakliūs, tai iškart kratyti gal nelabą apsimokti. Įgyvendinu svajonį, kaip sako, gyvuliuką pašerti ir labai puikiai gaunas. Tom šarvalėm įverš dar ten į lauką ir veršelį savo vietu gulė puikiai. Veršelė čia atein, čia būnyje atsigul sausa ir neprasimint apgreit, nes pavyzdys karvis jau prasiminus. Kaip ir bulė jau. Nu jie greit prisistau. Tai viršelėm geras sąlygas laba. Tai užvirčia ruiks, kol parvežiavau. Nes ir durys nukrits. Reik pakeisti guliuką iš kivukų į timpėjų ir žiūrėti. Kad daugiau taip nebūtų, kad nenuliektų. Tai va.
Čia toks ateityje galvojau projektas, šiaip neblogs rėms ir nesupūvis niek. Turiu dar anglą ant dalių, tai reikti garažą ir laiką. Pas manis vidus tai toks jau nubalnuots, labai nudroštis. Lobo nėra, nieko galo, nieko vis toks išdaužyts, betvarkiai. Anglas yra gražesnis daug. Jaudinės sėdynės, viskas gal sveiks. Lubas dar, nu, lubas jau turi kažko daryti. Bet esmė ir salonas daug geresnės būklės. Tik vairs netų pusėje bardačiokį. Nu, bet šiaip gražiai atrodo. Nu, ta prasme, tvarkinga. Viskas vietos. Tai va, čia kažkad galvau projektą pasidaryti tokį. Šiaip ir jau toks išaukštins, nes per tos purvynus varai gera. Bet norėtos šiaip turėti mašinį kitoj gražesnį, net toj geld. Kad galiu technikinį prasivaryti, panašiai, bet... Bet reikia investuoti daug pinigų, jeigu nori tokį pasidaryti, kad būti mad. Fainis dalyks, akiniam įsidėti. Ai, ne. Kažkokių čia pribamba su lempas junginėjas, čia temperatūra ruoda, žinau. Šiaip liuksiška mašina. Bet kad, nein, šitas čia ruoiks angliškas, mechaniška, tvarkings ir, bet sakė, ir elektra sudegusi, apas manis ir gera elektra, bet variklis ir tragiškas būklės, nes aš dar pats keičiau jam žiedus, tai ten buvo tragedija. Nes iš vis nebuvo kompresijas. Tai dabar žiedus pakeičiau, jis gera, kuras ein. Nu, ką pein, jis vos vežio normali. Turėt geriau eiti, palimuni. Tai tas čia ruiks 2,5 dieselis ir tai buvo nukėlęs galvą, čia pakeičiau, dabar vis apsimyžtė palas vėl. Čia turbūt per kolektorius praput keurą. Nu, karačiai, ir ekologinį tragediją čia. Tai jeigu čia sutvarkyti visko, tai daug reikaliukai ir po anglų tai geras variklis ir tik apminėjau elektrą sudegus. Tai čia reikėtų viską išardyti, išimti, perdažyti rėmą, paruošti ir perdėti variklį ir sutvarkyti elektrą. Tik ir darbų. Tai va, šiaip. Labai fainas automobilis. Kuščiai nebeužsidaro normaliai. Tai va, šiaip labai faina atrodo. Toks tikras džipuks. Lebiotkė veik tik veik susikti, nes buvo išsikrovė sakums. Nes generatorius nekrovė, nes dirželiaus nebuvo. Nes škevoks nulėkė. Tai va, pirmadienis pabėžiu darbą dėliojas, mintis tokį rytuo mėšlai įsivežti. Šiandien dar norėčiau nuvežiuoti avižų parsivežti su priekabikį. 2 tonas panašia bus su sėkla. Ir šiaip atidariau pašarą tą, kur pirkau po 8 eurus. Tai žodžiu, nieka gera. Arklinis toks supelys. Papelys tai tik pakreikimo tiks ir tie pagalvojau, kad nu, būtina reikia susišienauti pačiam, kad nereikėtų pirkti geriau, nes nieka gera nepavyks nupirkti. Dar įdomia, buvau seminarė ten ir sutikau tokį žmogų, jis visada perkas pašarus, jis neturi technikos, sako, aš nebeinvestuosiu, jo amžius nebetas ir sakė, gerai, jam sekas, bet jis augin tik tą veršelius, kol jį atjunkom ir po to parduod, kas tink turbūt veislė, o kas netinki gamybą, ar kur, nežinau, išvažiu. Tai žodžiu. Čia tie pašara, kur sakiau, nu gal kiti bus geresni. Atrodo gražiai, bet vidus tų geresnis kol kas atrodo. Dar varau viršelį pasiimti, apsidirbau ir viskas. Po to, kai bus jau pradėtus mešlavežės ir sieja, padarysiu kitą video. O čia dar tai po biškį judam, darom. Reikia nusivežti kraikų ten į fermą, įsimesti ir pašarų dar per gal. Sukreikiau dar čia iš
apsivalys biškį. Tai žodžiu, esmė ta, kad reiks su kareikti ir nemažą šiaudų reiks suvaryti, nes jau mėšlą ir stariau. Tai iš tos pusės pakreikiau dabar kiekiai ir varys dabar iš tos, iš vidaus, iš kareikus irgi, nes ten dar palei sieną reik. Tai dar lūn išvarysiu. Tai va, sementalą, kaip ir minėjau, labai gražus gyvulė. Tai čia jų nėra daug. Apskrita šita partija bus mažiausiai. Šitas ir mum liks šaltieną. Nežinau, kaip reiks išgyventi. Čia parduosam tuos matytų žiemos pabaigo kažkas. Nu, to ant grupėlį čia. Tai nedaug jau. Tai va, o dabar varau į kitą pusę ir pabaigsiu kreikti. Ir eisiu biškį užvalgyti. Nu, gražus sausas pavasaris, bet toks šaltas jau čia bus kape. Praeitą metą irgi toks buvo ilgs ir vėsus pavasaris. Tai va, išsikreikiau dabar čia tų tvartą. Pilna, čia šonus. Čia dar galę nusimečiau. Tai žodžiu, gan greit prisistau. Ir veščiau gal jau neužilgą. Bet dar pakentės iki mėnesį galo. Dabar jis 17, nu tai sakė, ceit bobka atsibūs mėnesį gali. Aišku, stipriai nesivėlu, bet norėčiau jau su savo vežtinės, nes samdyti irgi ne kažką, kaip tai. Tai va, tai varau dar įsivežu pašarus ir po to varau veršelį. Tai va, baigus susiruošti techniką. Šiandien tiek viskas viršelį prisivežiau. Sutepiau viską, frontalinį sutepiau, priekinį tiltą sutepiau, čia sutepiau priekinį tiltą. Kardanus visus, viršų volus, viskas paruošta ir dabar ryto vešu mėšlą. O šiandien baigu video čia ir pradėsiu naujai. Tai gerai tada, žodžiu. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų video ir laukit mėšlavežių bei sėjos. Iki.